Okay. Labas. Sveiki atvykę į dažnai užduodamų klausimų sesiją apie Kongresą. Welcome to our FAQ event about Kongresas. Štai šiandien kaip viskas veiks, tai Alina ir Elenutė užduos klausimą. Aš arba gal kiti mūsų ruošos komitetų nariai atsakys į klausimą. Ir tada ant galo, jeigu yra dar klausimų, į kuriuos mes neatsakėme, tai jūs galite laisvai per chat arba atsimutinti ir paklausti jūsų klausimus. So how this is going to work is we have come up with a list of questions ahead of time. So Alina and Elenute are going to pose the questions. I will answer them, or if there's someone else from our committee who is more fitting to answer the question, then they will answer the question. And then at the end, if there's anything we still haven't covered that you are curious about, then you can ask in the chat privately to one of the hosts, or you can unmute yourself and ask. Ir priminimas, kad kai užsibaigs registracija, darysime dar vieną panašią sesiją, klausimų ir atsakymų sesiją su tais, kurie užsiregistravo. Tai tuo metu mes aptarsime, ką reikėtų atsivežti, kas mane sutiks oro uoste, žinai, tokius dalykus, kurie yra labiau aktualūs, kai jau ruošitės kelioniai. Tai tokius klausimus galite nusirašyti ir palaukti ir paklausti tuo metu. A reminder that probably in May, we're going to do another similar session to this for those who have already registered to ask more specific questions about like packing lists and currency and SIM cards and phones and border crossing and things like that, things that are more relevant when you are actually prepping for your trip. So save those, or you can send them in the chat and we'll save them for the other session, but we do want to focus more on general questions that would either persuade you to attend or not. So, tai su tuo tada galim pradėti. Jo. Alina, Elenute, kaip jūs norit? Aš galiu pradėti. Tai pirmas klausimas yra, ar visiems patogu su lietuvių kalba, ar žmonėms geriau būtų, jeigu mes viską angliškai? Is everyone comfortable doing this in Lithuanian, or do some people prefer that we do this in English? We did get the message. We did get some messages for English. So yeah, we'll be doing translations. So we'll start in English. So what is Kongresas, Maria? Yeah. So I guess English first then. So Kongresas is an event that has been happening since 1966. We are on the 17th of these congresses. It happens every 2 to 4 years in a different country where Lithuanian youth is active. And there's 2 parts to it. There is a cultural component and also sort of the more formal component. And it's a really great opportunity to meet with other young Lithuanians from around the world. And it's also a really great opportunity for the hosting country to show other young Lithuanians what their country is like and what the Lithuanian community in their country is like. Tai lietuviškai. Kongresas vyksta nuo 66 metų. Šis kongresas bus 17-asis. Vyksta kas kelis metus ir vis kitam krašte, kur yra aktyvus lietuvių jaunimas. Yra 2 dalys, yra kultūrinė dalis ir tada delegatų suvažiavimas arba akademinė dalis. Tai yra labai puikia proga susipažinti ir susitikti su kitais jaunais lietuviais iš viso pasaulio. Ir taip pat yra labai gera proga tiems, kurie ruošia kongresą, parodyti tiems iš užsienio, kokia yra jų lietuvių bendruomenė, jų lietuvybė, ir taip pat parodyti kraštą, kuriame jie gyvena. Gerai, antras klausimas. Kur vyks kongresas ir kada? Tai kongresas vyks Šiaurės Amerikoje, JAV ir Kanadoje. Prasidės Bostone, tada mes keliausime į lietuvių stovyklą Neringą, kuri yra Vermonto valstijoje. Ir tada važiuosime dar toliau į Kanadą, į Monrealį. Ir kongresas vyks nuo birželio 14 iki 22 dienos. Tai būsime Bostone 14, 15, 16 ryte važiuosime į Neringą. 20 dieną ryte važiuosime į Monrealį ir baigsis kongresas Monrealyje.
In English. Where is this happening? This is happening in North America, in the US and Canada. It'll be from June 14th, starting in Boston, and we will end in Montreal on June 21st in the evening, but there's a program planned for the 22nd as well. Okay, so klausimas apie registraciją. Kas gali dalyvauti kongrese? So, kongrese gali dalyvauti pasaulio lietuvių jaunimas nuo 16 iki 35 metų. Who can participate in Congress? So, Lithuanian youth, Lithuanian diaspora youth from the ages of 16 to 35 is eligible to participate. Ar būtina dalyvauti per visą programą? Do we have to participate through the entire program? Tai mes labai skatinam tuos, kurie bus delegatais, kad dalyvauti per visą programą. Iš tikrųjų, sakytumėm, kad beveik yra būtina dalyvauti per visą programą, jeigu jūs būsite delegatų. Yra galimybė dalyvauti kaip nedelegatas, juos vadinsim dalyviais, kurie gali prisijungti prie programos, kol būsime Bostone ir Monrealyje. Kol būsime Neringoj, iš tikrųjų vien dėl to, kad ten yra, žinai, tik tiek lovų, kuriuose gali žmonės miegoti, mes nelabai galime priimti per daug žmonių ekstra, kol būsime Neringoj. Tai mes norim, kad tie žmonės, kurie bus Neringoj, būtų ten visą tą laiką. Nenorim angliškai sakant in and out, kur žmonės atvažiuoja, išvažiuoja ir taip toliau. Tai jeigu norite būti delegatų, labai skatinam ir prašom dalyvauti per visą programą. Jeigu negalite per visą programą, tai jūs galite prisijungti miestuose, tai Bostone arba Monrealyje. Ir prie mūsų prisijungti ir susitikti su visais dalyvauti programoje, taip toliau. So, is it required to participate through the entire program? If you are a delegate, yes, we really would love if all delegates were there the entire time. This is to limit the number of people who are coming in and out at different times. It kind of becomes a logistical nightmare of, I'll be here for these 3 days and then leaving and coming back. So if you're a delegate, we do want delegates to be there the entire time. If you cannot participate the entire time, or you don't want to be a delegate, or whatever the case is, you are more than welcome to join us in Boston or in Montreal or in both. And so you can come hang out with us, meet everyone, be with us during all the activities we have planned for the cities. And the reason that we don't want too many people extra coming to the netting portion is because that's the most important part. And there's only so many beds, so we can't really even take on a whole bunch extra people. And we don't want people like coming in and out of netting. We want to, kind of be in a bubble at that point and preserve the dynamic and the vibe that we have as a group. So we would love to have a whole bunch of people join us in the cities, but netting will sort of be closed off to people who might be coming in and out. Ar būtina mokėti lietuvių kalbą dalyvauti kongrese? Nėra būtina mokėti lietuvių kalbą dalyvauti. It is not a requirement to speak Lithuanian to attend this Congress. I would say that the majority of the program might take place in Lithuanian, but we can certainly help translate things into English. There have been plenty of these youth congresses or conferences around the world for Lithuanian youth that happen in multiple languages. So it is not a requirement to speak Lithuanian to attend. How much does it cost to participate? Kiek kainuoja dalyvauti? Jo, delegatams kainuos $275 dalyvauti. So it's going to cost $275 to participate. This is a good deal because it's many days, and that's a steal given that we are providing transportation meals, which we'll talk about later. But it's a relatively small fee for that many days. Kaip galima sumokėti registracijos mokestį? Tai kai jau jūs užsiregistruosite, ir mes apie registraciją dar vėliau pakalbėsime,
Turėsite, manau, per 2 savaitės susimokėti už registracijos mokestį. Galima per PayPal susimokėti. Jeigu jūs gyvenate JAV, galima per Venmo susimokėti. Ir jeigu yra kažkoks kitas būdas, jeigu PayPal yra neprieinamas jums, tai galite mums parašyti ir mes išspręsime, padėsime sugalvoti, kaip būtų galima jums patogiai sumokėti savo registracijos mokestį. So how can we pay for the registration fee? PayPal, we have found, is probably the most universal, so we do have a PayPal account. If you're in the US, you can pay through Venmo, which is definitely probably the easiest. And if either PayPal or Venmo are not an easy option for you, then just write to us and we'll try and figure out a way, wire transfer or whatever that may be, so that we can get your payment. Kaip veikia registracija? Jo, tai čia gali būti sudėtingas dalykas, kaip veikia registracija. Tai kiekvieno krašto lietuvių jaunimo sąjunga arba jaunimo lietuvių bendruomenė yra atsakinga už savo delegaciją. Tai kiekviena šalis surenka savo delegatų, savo delegaciją ir jie gali tai daryti, gali kviesti norintys dalyvauti užpildyti anketą, arba jie gali tiesiog kviesti delegatus, kaip jie tik nori, jie turi surinkti savo delegaciją. Ir tada prašom, kad jaunimo sąjungų pirmininkai iki vasario 15 dienos atsiųstų mūsų komitetui, Kongreso komitetui sąrašą savo delegacijos. Mes tada patvirtinsim visus ir tada Lukas ir Gintarė, Lukas yra Gintarė negalėjo prisijungti, jie yra mūsų registracijos koordinatoriai, jie išsums tiesiogiai kiekvienam delegatui oficialią registracijos anketą. Delegatai tada turės iki kovo 1 užpildyti registracijos anketą ir tada susimokėti iki kovo 15, man rodos. So how registration works is not too simple, but we'll explain it. So every single country's Lithuanian Youth Association or organization is responsible for putting together their delegation. So they are responsible for finding their delegates, and they were told already how many delegates their country is allotted. And they can either do that with an application or however they want to get their people together. And once they have their list of delegates, whether it's 2 or 5 or 10 or 15 people, they will then, by February 15th, send to our Kongreso's organizing committee the list of their delegates. And then Gintarė and Lukas, who are doing registration for us, they will email each delegate directly the official registration link. And then delegates will have until March 1st to fill out the official registration. And they will have to pay by March 15th, I believe it is. And so if someone doesn't know who to contact to apply to be a delegate, reach out to us and we'll help set you up with your Lithuanian Youth Association organization in your country. Jeigu nežinote, į ką kreiptis dėl registracijos, tai rašykite mums ir tada mes padėsim jums surasti ar susisiekti su jūsų krašto jaunimo sąjungos pirmininku. Iki kada galima registruotis? Jo, aš biškai jau šitą atsakiau. Galima registruotis iki kovo 1, bet jūs turit pirmiau su savo krašto jaunimo sąjungos valdyba arba pirmininku susisiekti ir sakyti, kad jūs norit būti delegatu. Ir tada jūsų pirmininkas atsiųs mums sąrašą ir mes tada jums atsiųsime registracijos anketą. So again, I answered this already a little bit, but by March 1st, you need to register, but you first need to apply to your country to be a delegate, and then we'll send you the registration form. Gerai, dabar eisime prie programos klausimų. Tai kiek žmonių bus? How many people will be attending? Tai istoriškai delegatų kongrese gali būti maksimum 120. Šiais metais gali būti, manau, iki 110, bet gali būti, kad prisijungs, jeigu yra naujai įsteigtos jaunimo sąjungos, kad ir jie prisijungs, bet
bus max 110 delegatų, plus bus mūsų organizacinis komitetas, ruošos komitetas Kongreso, plus Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos valdybos nariai, kurie gali dalyvauti. Ir tada, jeigu bus dar vietos, bus ir dalyviai. Dalyviai, kurie gali prisijungti, kaip minėjom, Bostone arba Monrealyje, arba jeigu yra dalyviai, kurie gali dalyvauti per visą tą laiką, jeigu yra vietos autobuse, viešbučiuose ir taip toliau, tai mes priimsim tuos žmonės kaip dalyvius, tai jie gali pilnai dalyvauti visur be balso teisių. So how many people will there be? There will be a maximum of 110 delegates from various countries, and each country was already given their quota for how many delegates they can have. Then there will also be those who are on the organizing committee, because we'll be facilitating everything and running everything. So about 14 of us. And then there will be the entire World Lithuanian Youth Association board, or maybe not the entire, but those who can attend from their board, as this is their congresses. And then on top of that, if there are open spots, and if we have the capacity to take on more people who either are not delegates or they can't be there the whole time, we will take on as many people as we can within our capacity. So let's say that one country was given 8 delegates and 10 people applied for delegate spots, and those 2 other people really want to attend. If we have room for them, we would love to take them based on, that we have room on the bus and how many beds we have available. And they can participate the whole time. The only thing that they cannot do is when it's time to vote, they will not have a vote, but they can certainly participate in the discussion and so on. Kokiomis kalbomis vyks programa? Tai jau šitą minėjau, bet beveik viskas. Dauguma programos tikriausiai vyks lietuviškai, visos diskusijos ir paskaitos ir taip toliau, bet mes, jeigu reikės versti viską į anglų kalbą, tai mielai galim tą padaryti. Jeigu yra žmonių, kurie nekalba nei lietuviškai, nei angliškai patogiai, tai galim ir į ispanų kalbą viską išversti. Bet skaičiu, kad dauguma bus lietuviškai. Bet gal kaip matėt, tai mes kartais bendraujam tarpusavy angliškai, tai tikrai bus prieinama visiems. So the program will take place primarily in Lithuanian. But we are certainly capable of translating into English. The important things are, if there's a lecturer who comes and they speak in Lithuanian, we can have someone sit by you who can kind of help translate into English. If there's also the need to translate into Spanish, we will do so as well. But I would say that it's certainly, if you don't feel comfortable speaking Lithuanian, you will still feel fine at this Kongresas, and we will make you feel comfortable, and we will make sure that you know what's going on. I would imagine that when we print out and send you guys like the official schedule, like the detailed day-to-day schedule, we'll do it in 2 languages, and so on. And also maybe you noticed that some of us who grew up not in Lithuania, like we interact in English amongst ourselves. So it definitely is an accessible thing if you don't speak Lithuanian comfortably. Gerai, tai I guess this is kind of a big question. What are we doing during the Kongresas? Ką veiksime Kongreso metu? Labai geras klausimas. Jo, aš turiu draugų, kurie vis sako, tai ką jūs iš viso ten darot? Tai kaip minėjau, yra 2 dalys Kongreso, yra kultūrinė dalis ir akademinė dalis. Mes sustatėm programą šio Kongreso taip, kad kultūrinė dalis vyks Bostone ir Monrealyje, ir tarp tų dviejų miestų, kol būsime Neringoje, vyks akademinė dalis. Tai Bostone vyks atidarimas, pirmas vakaras bus tik jaunimas, sugalvosime jums kažką ypatingo veikti, ir tada bus taip pat ekskursija per miestą, aplankysime žymias vietas, galėsite pamatyti Bostonėje esančias lietuvių patalpas. Ir
tas antras vakaras, kai būsime Bostone, tai būtų 15 dieną, vyks, sakykime, iškilmingas vakaras kartu su lietuvių bendruomenės nariais. Tai tam bus ne tik jaunimas, bet bus ir Bostono lietuvių bendruomenės nariai, bus ir kiti JAV lietuviai, sakysim, ne jaunimas, jaunos širdies žmonės. Bus koncertas, šokiai, vakarienė, kalbos, kraštų sąjungų pristatymai ir taip toliau. Kol būsime Neringoj, vyks akademinė dalis, tai visą dieną bus intensyvios diskusijos, balsuosime už nutarimus, bus išrinkta nauja valdyba, bus dabartinės valdybos ataskaitos pristatymas. Ir jeigu bus gana laiko ir tikimės, kad bus pakankamai laiko, vakarais bus stovykliniai žaidimai arba laužas, vaidinimai, taip toliau. Labai norim jūs supažindinti su Šiaurės Amerikos lietuvių stovyklomis. Tai bus dainavimas ir tokie dalykai. Tai Neringoj bus dienos metu biškai rimčiau, o vakarais gali būti labai smagu. Monrealyje, kaip ir Bostone, vyks ekskursija per miestą, aplankysime žymias vietas ir taip kaip darėm Bostone, bus vakaras kartu su Monrealio ir Kanados lietuvių bendruomenės nariais. Šitas vakaras vadinsis Bulve Palooza, tai gali tikėtis turbūt kugelio ar kažko kito. Ir kaip ir Bostone gali būti ir šokių, ir dainų, ir pasirodymų, ir smagiai pabendrausime. Tai bus birželio 20 dieną vakare, o 21 dieną vakare bus kultūrinės dalies uždarimas, kur bus tik jaunimas. Ir tada 22 dieną, tie, kurie nori grįžti į Bostoną, bus autobusas, jums ryte apie tai dar pakalbėsime, bet bus ir atskira programa suruošta 22 dieną. Jau nebebus kongresas, bet jums dar suruošime kitą ekskursiją, aplankysime kitas vietas ir taip toliau. I have to do that all in English. Okay, I'll do it faster this time. So what are we even doing during this Kongresses? So like I said, there's two parts to it. There's the cultural component and the more formal component. The cultural component is taking place in Boston and in Montreal. And then in between, when we're in Neringa, is when we're doing the formal academic part. So in Boston and in Montreal, we'll see the cities, we'll see, famous landmarks and things like that. We'll also get to see like the Lithuanian community, like what it looks like there in those two cities. And both in Boston and in Montreal, we're going to have one evening in each city where we will have like a formal evening together with their Lithuanian community members. So not just youth, but, all their members, and other people are invited to that as well. So there might be like some Lithuanian dance groups that might perform, maybe some singing, some speeches, good food, good dancing, and interacting, hanging out, and so on. And then when we're in Neringa, the days might be a little more intense. We will have, discussions, and we'll be drafting up resolutions and voting on resolutions. And the current Lithuanian World Youth Association will present what they've done over the last couple of years. We'll vote in a new board and things like that. And then ideally we can stick to the agenda and be done every evening in time to enjoy some typical North American Lithuanian camp activities. We'll have a bonfire, maybe we'll come up with some little plays, we'll do a dance, we'll have games, all those sorts of things. So that is what is happening throughout the Kongresas. Tai dabar apie logistiką per kongreso metu, per kurios oro uostus rekomenduojam keliauti? Tai mes rekomenduojame, tai jūs galite keliauti per Bostoną į abi pusės, tai atskristi į Bostoną ir išskristi iš Bostono, arba jūs galite į vieną pusę į Bostoną ir tada išskristi iš Monrealio. Gali būti, kad tai yra kad bus brangiau taip daryti, bet nesu tikra. Arba jeigu jūs turit planų pakeliauti per Šiaurės Ameriką, jūs galit, kaip jūs tik norit atvykti į Bostoną ir kaip ir iš kur jūs tik norit išvykti iš Šiaurės Amerikos.
Bet jo, jūs galit į abi pusės per Bostoną arba atskristi į Bostoną ir išskristi iš Monrealio. We do recommend one of three things. You can either fly in and out of Boston to get to Kongresas, or you can fly into Boston and out of Montreal. Or if you plan on coming early or staying longer in North America afterwards, then you can set up your own travel plans and decide where you're flying in and out of. But we do, this is the next question, so I'll just tie it in here. We do ask that everyone be in Boston by 2 p.m. on the 14th. Tai prašome, kad visi būtų jau atvykę į Bostoną iki 2 valandos po pietų, birželio 14 dieną. O apie 22 dieną tai vėliau pakalbėsiu. Jo. Kada baigsis programa? Kada rekomenduojate išskristi? When does the program end? And when do you recommend flying out? Tai programa oficialiai baigsis 21 dieną vakare, bus tik mes, tik jaunimas. Ir mes galėsite dar apsistoti viešbutį, kur mes būsime tą vakarą. Ir 22 dieną tie, kurie nori grįžti į Bostoną, bus jums autobusas 8 valandą ryto. Sugrįžtat gal į Bostoną, jeigu jūs per ten skrendat, žinot, gal į namus. Arba jūs galite dar pasilikti dar vienai dienai ir mes bus organizuota dar programa, jeigu norit pasilikti Monrealyje. Ir galit dar apsistoti Monrealyje 22 dieną ir tada jau 23 dieną, jeigu būsite, tai jūs patys turėsite surasti, kur apsistoti. Bet jūs mielai galit pasilikti tą 22 dieną. So the program will end the 21st in the evening formally. It'll be an evening just for us youth. And then the 22nd in the morning at 8 a.m., there will be a bus back to Boston, straight to the airport for those who are flying out of Boston. But Lina, who is here on the call with us from Montreal, she is our Montreal coordinator, and she is planning a whole extra day of seeing the city and more activities and things to do. So if you want to stay an additional day, then we invite you to stay the whole day, the 22nd. We do have our lodging extended through the evening of the 22nd, some rooms, so that's taken care of. If you want to stay even longer than that, on the 23rd, it's up to you where you go and where you stay and where you fly out of and things like that. So formally, we end on the 21st, but the 22nd, we do have an additional program if you would like. Lina, sure. Yeah, I just wanted to add that anyone considering whether they fly in and out of Boston versus flying into Boston and out of Montreal, the bus ride to get from Montreal to Boston is about 5.5 hours. So just thinking about your travel plans, you might want to factor in that as well. Mhm. Jo, čia gera pastaba, kad tarp Bostono ir Monrealio yra 5 ar 6 valandų kelionė, turbūt 6 autobusų važiuojant. Tai turėkit šito omeny, kai jūs perkat skrydžio bilietus, kad jeigu išvažiuojate 8 valandą ryto, žinai, kada jau būsite Bostone. Bet arba jūs galite pasilikti ir dar bendrauti su mumis vieną dieną. Jo, okay. Sekantis. Tai mes žinom, kad reikės mokėti registracijos mokestį, bet už ką kito per Kongreso metu reikia mokėti. So we know that there's the original registration fee that you have to pay for, but what else will we have to pay for during Congresses? Tai realiai jūsų registracijos mokestis yra viską, ką jūs mokėsit, nebent jūs norėsite, žinai, einant per miestus kažką savo nusipirkti. Mes, jūs bus apgyvendinimas, viskas covered, tai ten, kur apsistosime Bostone, Monrealyje, Neringoje, aiškiai. Mes važiuosime autobusu, čia aš atsakoju visus klausimus per anksti. Mes važiuosime autobusu, tai jūs neturėsite patys, žinai, važiuoti tarp tų 3 miestų, tai transportas yra padengta.
Ir dar visi valgiai. Yra galimybė, kad bus 2 valgiai, tai pietus, kai būsime Bostone ir eisime ekskursiją per miestą, ir Monrealyje, kai eisime ekskursiją per miestą. Kad jeigu jūs norėsite kažkur nueiti patys pietus pavalgyti, kad už tuos 2 valgius jūs turėsite patys susimokėti. Bet viskas kitas bus parūpinta, visi valgiai, jūs prižadu, kad jūs gerai ir sveikai valgysit per visą kongresą. Tai jo, realiai reikia už savo kelionę į Bostoną ir už registraciją. So the registration fee really is the only thing that you're paying for on top of your flight tickets to get to Boston. Everything else will be covered. We're giving you a place to stay and we are transporting you between the cities. All the meals will be covered. The only thing that you would have to pay for yourself is if you wanted to like buy souvenirs or something like that, of course, or if you like wanted to run into a store to get something. There might be up to 2 meals max where you would have to pay for yourself. And those are the 2 days, the one day that we're touring around Boston and the one day that we're touring around Montreal, where if you wanted to like go off somewhere and have lunch with a few people during our free time or something, that you would have to pay for that for yourself. But we're still considering a way to figure out how maybe we can pay for those meals as well. But we wanted to give the warning that if we don't figure out how to pay for all of you in that case, that there would be up to 2 meals that you would have to pay for yourself. But besides that, it's a good deal. Multiple days and everything is covered. You just have to pay the registration fee. I guess I kind of just answered the next question too. Will meals be provided? Aš atsakysiu dar į kitą klausimą, kadangi aš čia aiškiai per daug detalių. Okay, tai apie valgius. Taip, visi valgiai bus parūpinta, tai mes jūs gerai valgysit, prižadu. Yes, all meals will be provided except for those 2 where you might have to pay for yourselves when we're like in the market or something like that. Okay. Okay, Marija irgi biskį šitą apie šitą kalbėjo, bet kaip mes keliausime tarp miestų ir mieste, how are we going to travel between the different cities, and how will we travel when we are in the different cities? Jo, tai mes tarp Bostono ir Neringos ir tada tarp Neringos ir Monrealio važiuosime autobusu. Išnuomavom jau 2 autobusus, jeigu reikės daugiau, tai pažiūrėsim, kiek dar autobusų galėsim užsakyti. Bet mes važiuosim autobusu visur. Miestuose, Bostone ir Monrealyje, kai kur naudosime viešą transportą, arba mes visur eisime, kadangi ten, kur mes apsistosime, yra iš tikrųjų labai geroj vietoj, tai viskas yra prieinama. So between the cities, between our 3 major cities, Boston, Nottingham, and Montreal, we will be driving by bus, those big, it's like 50 passenger buses. We have 2 already ordered or rented. If we need more, we'll get there when we get there. And then, but you don't have to like book your own Ubers to get between the cities or anything. And then within the cities, at some point we may be using local transportation, or we'll just be walking everywhere. Where we're staying, both in Boston and in Montreal, are in like really great locations to be able to walk to a whole bunch of places. So you'll definitely get your steps in. Dar čia buvo parašyta apie sienos kirtimą, tai jo, mes kirsime JAV-Kanados sieną. Tai, kaip mes minėjom, anos savaitės Instagramo post, kad turėkite pasus ir jeigu esate iš Pietų Amerikos, būtina irgi turėti vizą. Tai būkite pasiruošę tam. Also here in our document that we're working off of, there's a note about crossing the border. Yes, we will be crossing the border together. We are not the first Congresses to do so. And so just be sure to have all necessary documents to make sure your passport is not expiring within 6 months of the trip. From South America, make sure that you have a visa and make sure that you apply for that soon. And just be prepared for that. That might be a very lengthy process of like everyone getting off the bus and so on. But we are prepared for the worst case scenario. Yeah. Tai tu minėjai, kad mūsų apsistojimai yra
centriniam ten vietoj, bet kur tiksliai mes apsistosime per kongreso metu. So you mentioned that all of our accommodations are very central, but where, I'm sorry, where exactly will we be staying during congresses? Yeah. Tai Bostone mes apsistosime viešbutį Neringoj, apsistosime Neringoj, bet ten yra labai cute, yra pas juos nameliai, tai mes apsistosime, gyvensime nameliuose. Ir Monrealyje apsistosime bendrabutį. Tai, so in Boston, we'll be in a hotel. In Neringa, we'll be staying on actual campgrounds, and they are, I don't even know what namale are in English. You guys call them cabins in English, maybe? Cabins, I guess. We'll be staying in little camp cabins. And in Montreal, where we're staying is basically a dorm, correct, Lina? Yeah, basically like a dorm. Yeah, so, okay, get this. When we are staying in these hotels and cabins and dorms, how many nights is lodging provided for? Yeah, so lodging will be provided starting the 14th at night, and the last night, and we'll be providing lodging every single night, with the last night being the 22nd, check out the 23rd in the morning, and that's for those people who want to stay through the 22nd. Mes jūs galim apgyvendinti nuo 14 dienos vakaro iki 22 dienos vakaro, 23 dieną jau bus checkout. Tai vėl nereikia visai rūpintis, kur miegosim, kur apsistosim, viskas jau yra sutvarkyta. O kaip su COVID-o? Ar reikės pasidaryti testą prieš atvykstant? So what's the COVID protocol going to be? Do you have to test before you arrive? Jo, tai mes tikriausiai paprašysime jūsų visų pasidaryti rapid testą tą dieną, kai jūs išvyksit arba dieną prieš išvykstant į Bostoną. Girdėjome, kad gali visuose kraštuose surasti rapid test, tai nebūtina pasidaryti PCR, bet prašysime visų pasidaryti rapid test. Ir yra dar galimybė, kad mes prašysime visų pirmą dieną, kai būsime Neringoj, pavyzdžiui, vėl pasidaryti rapid testą, dar apie tai pasitarsime. Ir jeigu būtų, kad kažkam būtų positive test, tada turime planą tiek Bostone, tiek Neringoj, tiek Monrealyje, kad jie atskirai gyventų, izolizuotų, iki kol viskas prieis po kelių dienų. Bet šitas irgi priklauso nuo šalies. Tai pavyzdžiui, Monrealyje gali būti, kad tas laikotarpis bus trumpesnis, kadangi pas juos nebėra reikalavimų dėl izolizacijos. So we will probably likely ask everyone to take a rapid test the day they fly out or the day before they fly out. Because we heard for people that the rapid tests are like accessible, but the PCR test might be harder to get. So we'll just ask for like a simple rapid test. We also may ask everyone to take a rapid test like the first day that we arrive at Neringa, for example. We would provide those tests for you. And if someone were to test positive, we have like sort of a separate protocol for each of the 3 locations. We would have a separate place for them to isolate until however many days are up, but also this may change by the time we get to Kongreso and depending on the current and I guess future protocols of the country, because it seems like in Quebec, Canada, that there is not any sort of like required by law isolation. So we may figure out a way to keep the person away from the group, but be with us from a distance when we're outside and so on. So these things may change, but don't expect that if you test positive, we'll make you isolate for like 2 weeks and then you can't go anywhere or fly anywhere. So, Algirdai, klausimas. Tavęs negirdžiu. Sveiki. Tai rapid test prašysit oficialiai dokumentacijos ar tiesiog, kad žmonės namie pasidarytų? Kad namie pasidarytų. Čia bus garbės žodis, gal netikrinsim, žinai, kad visi atsiųstų nuotrauką savo testo, bet prašysime, žinai, jeigu jūs
blogai, prastai jaučiatės, kad pasidaryti testą, žinai, likti namie, jeigu tikrai esate COVID positive. Okay. Ar yra finansinės pagalbos ar stipendijų skrydžiams ar registracijos mokesčiui? Is there any funding available for plane tickets or registration fees if we are struggling to pay them? Jo, čia labai geras klausimas ir žinokit, kad šitas klausimas mums labai rūpi ir labai intensyviai dirbam, kad surinkti pinigų, kad jums padėti kiek tik įmanoma. Tai šiuo metu nėra, literally šiuo metu nėra pinigų, kuriuos galim išduoti žmonėms dėl skrydžių arba dėl registracijos, bet mes stengiamės surinkti lėšų, kad padėti kai kuriems iš kai kurių šalių, kuriems yra finansiškai sunkiau, kad jie galėtų atvykti. Dėl registracijos mokesčio gali būti, kad nebus iš mūsų pusės, kad bus finansinės pagalbos ar stipendijų tam, bet jūs galite tikrai prašyti jūsų lietuvių bendruomenės dėl finansinės paramos arba pagalbos, kad padengti registracijos mokestį. Ir jeigu jums reikia su tuo pagalbos, tai tikrai mums rašykite. So funding available for travel or for the registration fee. For travel, at this very moment, we don't have any money to give out to anyone as a grant for travel, but we really are working on it, and we'll know soon. We're trying to fundraise some money to help a number of people from a number of countries get to Kongresas if financially that's difficult for them. So stay tuned for that. Do reach out to us if that's a concern for you. As for the registration fee, from our end, we will not provide any sort of like grant money to cover registration fees, but you can certainly reach out to your Lithuanian community where you live. If there's only 2 of you coming, it's probably not too hard for them to find a few $100s to cover the 2 of you to pay for your registration. And if you need help with that and reaching out to people, reach out to us and we'll help out with that. Rimvydas turbūt gali geriau į šį klausimą atsakyti, tai kviečiu Rimvydą dar pasisakyti. Ačiū, sveiki. Visur Pasaulio lietuvių jaunimo sąjunga, pasakyti tai gerai. Vienas papildomas dalykas, kad iš Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos pusės mes aktyviai dirbame siekiant surinkti ir turėti galimybę turėti stipendijas ir šiuo metu laukiame finansavimo konkurso rezultatų ir savo daugiametinėme biudžete mes esame nusimatę gana didelę sumą būtent padėti padengti tas kelionės išlaidas, bet jos dar nėra garantuotos, tai at this moment labai teisingai, kaip ir pasakė Marija, nėra žinoma, bet yra tikėtina, kad bent jau kaip buvo rašyta, kad bent jau vienas atstovas iš krašto galėtų gauti significant kompensacija kelioniai, toks, kaip sakykime, toks yra būtų. Kaip visas procesas vyks, jis bus aiškiau žinomas, kai mes jau žinosime tą fundingą, tai būtų maždaug 3 savaičių laikotarpyje, mes taip tikėtumėmės kažko tokio. Tai va čia toks plius minus dalykas, kas irgi prisidės. In English, so there is funding possibility that are possible, and the World Lithuanian Youth Association is actively working to get these funds from the various sources that we are available to. And we have decided in our annual budgets to give quite a significant chunk for these travel grants, understanding that the participation and the travel itself might be a difficulty. How these will be distributed will be announced in like a 3-4 weeks times, mostly because we are waiting for the confirmation for the grants and so on. And basically the intended sum is so that at least one person from every sąjunga could attend. That is how it's at least, or else to give like a number how it is planned to be. So keep in touch with the Kongreso social medias and you will definitely see it, or with your krašto lietuvių jaunimo sąjunga. That's it. Čia Darius kelia ranką taip pat. Biškai sunku tave suprast. Aha, okay. Jeigu nesigirdžiu, tai gali parašyti klausimą. Ką sakė?
Jisai sakė, kad parašys klausimą. Okay, liuks. Tada prie kitų klausimų. Gal dar iš tikrųjų pridėsiu, kad mes darom savo fundraising kaip ruošos komitetas ir iš tikrųjų vienas mūsų prioritetas yra surinkti pakankamai lėšų, kad žinai, padėti bent keliems delegatams atvykti, jeigu jiems yra finansiškai sunku. Tai I'll add also one more note that as an organizing committee, we are trying to fundraise enough of our own money for various expenses, but also to help out at least a few delegates for them to get to Boston if that is financially difficult for them. Kitas klausimas ir paskutinis, man rodos. Gerai, tai kaip vyks bendra komunikacija prieš ir per kongresą? So how are we going to communicate before kongresas and then during kongresas? Jo, tai prieš kongresą tikrai siūsime labai daug e-mailų, tai tikrinkit savo inbox. Ir taip pat turbūt jau kai visi bus užsiregistravę, sukursime bendrą kongreso Slack kanalą ir kviesime visus prie to prisijungti. So before Congress, we will certainly be sending a lot of emails, but once everyone is officially registered, we will likely create a Slack channel for all of the Kongresas participants. So we will ask you to sort of check that frequently, and we will use that throughout the duration of the Kongresas as well. Things like the bus is leaving in 5 minutes. If you're not here, we're leaving you behind, or communication about where we are, where we're headed, and things like that. Tai mes naudosim Slack kongreso metu taip pat, kad niekas nepasimestų miestuose. Neringoje turbūt nenaudosime, kadangi būsim visi kartu, bet miestuose tikrai turėsime per Slack komunikuoti. Tai tiek, manau, dėl tų klausimų, kuriuos mes iš anksto paruošėm. Labai dėkoju, kad jūs manęs išklausėte dviejose kalbose. That's all we have prepped for the questions that we came up with. So thanks for listening to me for 52 minutes in 2 different languages. If anyone has any additional questions, you can message in the chat to everyone or privately to me or one of the hosts, or you can just raise your hand and we'll call on you. Jeigu yra dar klausimų, tai galit man asmeniškai atsiųsti žinutę per chatą arba visiems, arba pakelti ranką ir garsiai paklausti. Tai atrodo, kad... Ingrida. Pirmą aš norėjau sakyti, kad Darius savo klausimą įrašė. Ir jisai sakė, kad kaip įdomu su registracijos mokestį, kas atsitiks, jeigu sumokėsi registracijos mokestį, jau paskiau kažkokių aplinkybių negali dalyvauti. So what happens if you pay the registration fee and then something happens and you aren't able to participate in Kongresas? Jo, labai geras klausimas ir iš tikrųjų turėjau šitam klausimui užrašą, bet neminėjau anksčiau. Tai delegatams galėsim grąžinti jūsų registracijos mokestį iki balandžio 1, bet jau po balandžio 1 bus non-refundable tikriausiai. O dalyvių registracija po delegatų bus, vėliau atidaryta, bet dalyviams, nedelegatams iki gegužės 1 tikriausiai bus refundable, o tada non-refundable po gegužės 1. Bet jeigu pasirodo, kad tai sukelia labai daug sunkumų žmonėms, tai galim apie tai pasitarti, tai mums parašykite ir galėsim apie tai pasikalbėti. So for delegates, your registration fee will be refundable up through April 1st. After that, it'll be non-refundable. And for anyone who applies after the delegate registration closes as just like a participant, those payments will be due later, and those will be refundable up through May 1st. After that, they will be non-refundable. But if that causes a lot of issues for anyone or any concern, reach out to us and we'll talk to you. We do want as many people as possible to come to this, so we will work with you as much as we can. Ingrida? Tai sveiki visi, tai aš esu Ingrida iš Lenkijos lietuvių jaunimo sąjungos ir Pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos.
Ir iš mano pusės yra toks klausimas, kadangi Lenkijos lietuvių jaunimo sąjungoje yra labai daug nepilnamečių, kurie norėtų dalyvauti kongrese, kurie yra virš 16 metų, bet dar 18 neturi. Tai ar yra kažkokie tais reikalavimai iš jūsų pusės, kažkokie tais tėvų leidimai ir panašiai? Taip pat ir dėl sienos kirtimo, kaip su pilnamečiais tai atrodytų, gal turi daugiau tokių informacijų, ar dar su ateis atsakymai iš šitą klausimą? Jo, labai geras klausimas. Tai tikrai bus turbūt registracijos, kai siūsime delegatams registracijos anketą oficialią, tai tikriausiai bus papildomas dokumentas, kurį tėvai turės pasirašyti dėl savo vaiko saugumo. Tai jo, tikriausiai bus tik tais liability form, kaip vadinama angliškai. Bet gali jie dalyvauti, žinai, visur ir norėjau sakyti visur ir visada. Gali jie tikrai dalyvauti per visą programą, tik kad reikės tėvų parašo. So, because the ages for congresses technically are from 16 to 35, if there is someone under 18 who attends, they certainly can, because that's what the ages are. But there definitely will be a liability form that their parents will have to sign. And yes. Ir prie to pridėsiu, prie sienos kirtimo, tėvai reikės parašyti laišką. Čia dažniausiai taip ir darom, Kanadai, kai keliaujam tarp Kanada ir JAV. Ir turės būti notarized. So parents typically have to write a letter, basically saying their kid can travel with an adult. And it has to be notarized. It's often asked to be presented at the border, most often in Canada. Sometimes the United States will ask, but it's most often the Canadian Customs will ask for it. So they could ask for it upon landing or when the bus is crossing the border as well. Mm-hmm. Jo, šitą nežinojau, tai iš tikrųjų labai gerai, kad iškėlė. I don't know that, so it's a good thing you brought that up. Jo. Dar klausimų, any other questions? Aha. Algirdai? Taip, sveiki, Algirdas iš Švedijos lietuvių jaunimo bendruomenės. Tai klausimas, jeigu mes siunčiame registraciją kaip nuo šalies, tada delegatai užsiregistruoja iki kovo 1 ir susimoka mokestį. Tai ir jeigu tai viską atlikus, na ir kažką atsitinka rimta aplinkybė kaip liga, kaip Darius rašė ir kažkas panašiai, jeigu taip atsitiktų, tai įmanoma pakeisti delegatus ar jau neįmanoma ir tada tiesiog tas žmogus iškrenta non-refundable ir panašiai? Jo. Sakyčiau, kad įmanoma pakeisti, jeigu yra, žinai, sakykime, backup žmogus, kuris yra pasiruošęs susimokėti arba tiesiog tik pervesti mokestį tam, kuris jau užmokėjo ir užimti jo vietą. Yeah, so the question was if there's something that happens and a delegate is signed up, paid for, everything's good to go, and then something happens and they can't attend anymore, can someone take their spot? I would say yes, they definitely can if they're ready to register themselves and make the payments, either repaying the person who already paid or directly to us, whatever that may be. Yes, it is if something happens and you have like a substitute or someone else who wants to go. We can take them. Matau, kad Rimvydas krato galvą, sako taip, teisingai sako Marija. So, jo. Ja, aš gal taip pridėčiau, kad we're doing so that this works for all of us. So if we understand like a person got sick, got a car crash, whatever, we can definitely get this happening because you would see the delegates and responsibility on the delegate themselves goes actually for the organization. So you decide what would happen. For instance, I don't know, something happens, I don't know, a delegate from Netherlands gets swept on the border, cannot get across it and so on. That one cancels out, then you need to come up with something else and so on. So it's more, I would look at as delegates as like a group of people that the organization needs to take care of. And if it becomes another person, that's totally fine. As well as one thing to note that even if it's like a situation that the chair cannot come,
there's no requirement for the chair to be a delegate or something like that. That could be very much possible. So yeah. Jo, labai geras klausimas. Jeigu yra dar klausimų, tai dar kviečiam užduoti arba chat'e, arba atsimutinti ir paklausti. If there's any more questions, there's still time to throw it in the chat or ask out loud. And if people are still thinking of questions, I will add, if you are not yet following us on social media, please do so. We post weekly, and we've kept up with it sometimes more than once a week. In the coming months, we're going to be sharing posts or pictures from past Kongresai, and then later on we'll be sharing about who, like guest speakers throughout the Kongresos, what we'll be doing every day, who our donors are, and so on. So really quite a bit of important information. So do please follow us on Instagram and Facebook. We also have an email list now. If you aren't super active on social media and want this information directly to you, it's exactly what we're posting on social media though. So if that's fine for you, no need to sign up. But maybe I can find that link and throw it in the chat. Jeigu ko jūs galvojat, ar turi dar klausimų, skatinu iš tikrųjų, kad jūs mus sektumėt per Facebooką ir Instagramą. Mes ten kartą ar net per savaitę keliam įrašus apie Kongresą, apie Kongreso programą, apie paskaitininkus, aukotojus, programą, taip toliau. Tai tikrai ten labai daug svarbios informacijos yra. Ir jeigu jūs nesate labai aktyvūs Facebook'e ar Instagram'e, tai jūs galit užpildyti anketą, kurią aš turiu dar surasti, bet mes siunčiame tą pačią informaciją, kurią keliame į Instagram'ą, tai siunčiame kartą per savaitę ir per e-mail. Tai galim jums ir e-mailu atsiųsti. Irgi norėjau greitai pasidalinti mano ekraną. Mes turim QR codes, Lina tik įrašė. Jūs galit su telefono paskeninti ir tiesiai tave prives prie mūsų Instagram and Facebook. I'm going to quickly share my screen. We have QR codes for our Instagram and Facebook. So you can scan it with your phone, open up your cameras, and it'll take you straight to both of those pages. Lina just dropped the names in the chat as well. For anyone who isn't following us already, we post every single Thursday. Mes kiekvieną ketvirtadienį postinam Kongreso ketvirtadienį. And like Maria said, this upcoming couple of weeks will be about Kongreso history that we will be posting about. So very useful information. So stay up to date with us. Jo, puiku. Jeigu nebėra klausimų, tai labai dėkojam. If there's no more questions, thanks so much for your time. Thanks for joining. Do fill out the application to be a delegate soon, because those need to be, or however your country is handling it, those do need to be submitted soon. Būtinai užpildykite delegatų anketą ar susisiekite su savo jaunimo sąjungos pirmininku, jeigu norite būti delegatų, kadangi reikia iki kovo 1 užsiregistruoti. Ir jeigu kas nori dar pasilikti, paklausti klausimą, kurį nenori iškelti priešais visus, tai galit pasilikti ir su mumis asmeniškai pasikalbėti. If there's anyone who has a question that they maybe don't want to ask in front of the whole group, you can stay behind and chat with a few of us afterwards. Bet šiaip, viskas, labai dėkoju, pasimatysime birželį Bostone, labai laukiu su jumis visais susitikti. If nothing else, then see you all very soon in Boston. I hope you all do sign up and do join us. Ačiū. Iki. Ačiū. Lina, nori išjungti recording? Sweet, ačiū.